Noriu tik pasakyti, kad man labai keista vienas dalykas. O būtent, kad prokuratūra akivaizdžiai vengia atviro teismo. Ir aš noriu tą pabrėžti. Žmonės, kurie mane pradėjo šitą bylą prieš mane, jie vengia atviro teismo. Aš tikėjausi atviro teismo aną kartą, birželio pirmą dieną. Ir visą laiką sakiau, kad žmonės matytų, kokiais metodais dirba prokuratūra. Tačiau prokuratūra vėl norėjo, kad būtų uždaras teismas, ir jisai įvyko. Šiandien vėl jisai bus uždaras. Tai jeigu aš esu tariamas šnipas, tai aš turėčiau vengti viešumo. O prokuratūra norėtų viešumo ir įrodinėtų, kaip jinai sakė, jeigu jinai turi įkalčių prieš mane. Prašau, duokit tos įkalčius. O viskas atvirkščiai. Aš noriu viešumo, o prokuratūra jo vengia. Ir vengia jau per antrą posėdį. Aš labai tikiuosi, kad visgi kiti posėdžiai bus atviri ir jūs pamatysite, kokiais metodais dirba prokuratūra. Aš tiek norėjau. Aš antrų metų laikę žmogų. Vieną minutę, vieniam pausimu. Gerai pasakėte, reikia vedėti kokią to demokratiją. Kokie metodų mes seniai žinome. Seniai. Это нам, как-то,